Ну, лой на лой. Позвали там. Ищем его поставить галейки света. Не важно. А что там до жауни пасу не нехо? Jo, tai nereikia pas. Man nereikia. Nu, tai jis įstrininimus. Pasai nereikia? Jūsų reikia, jūsų. Tiek jos. Nu, gerai, klausyk. Ir to pažymėjimas turbūt ant lango šiam buvo padėjusi jums. Nu, tai yra, tai yra, šitą ratų.